Sveiki, mėly bičiuliai, sveiki. Įsijungę Delfi televiziją arba LKL, BCF LKL oficialų portalą jūsų ekranuose. Vienos įdomios rungtynės, šiandien vienos iš trijų, kurios žaidžiamos BCF LKL pirminybėse. Ketvirtasis ratas jau įsibėgėja geriausiame Lietuvos klubinėme turnyre ir mūsų dėmesiu šiandien turėsime dviejų turnyro lentelės apačioje esančių komandų akistatą, bet tai nereiškia, kad nereikia žiūrėti šių komandų, nes iš tikrųjų intrigų netrūksta ir Kėdainių Nevėžis ir Alytaus Dzūkija iškovojusios komandos po 9 pergalės ir grumėsi dėl paskutinio kelialapio į atkrintamąsias varžybas dėl to, kad galėtų pirmajame etape susitikti su greičiausiai Kauno Žalgirio krepšininkais, na bet nepalieka ir kita intriga, nes Prienų Birštono Vytauto komanda turi 7 pergalės ir bando kvepuoti į nugarą šioms dviems komandoms ir ta komanda, kuri šiandien pralaimės, aišku, jau turės rūpintis ir prieniškių rezultatais artimiausioje dvikovoje. Tai bus rytoj, kai Prienų Birštono komanda susitiks su Utenos Juventus. Na, taigi taip, turbūt galima anonsuoti šias rungtynes. Kova dėl bileto į atkrintamąsias varžybas ir kova dėl taip pat išlikimo. BCF LKL lygoje, aišku, dar nėra galutinis aiškus atsakymas dėl Šakių Vyčio komandos ambicijų, ar ši komanda, kuri užėmė 3 vietą Mezon NKL pirminybėse, yra pasirengusi žengti žingsnį aukščiau, ta informacija turėtų paaiškėti artimiausiomis dienomis. Na, o čia paskutiniai pasitarimai prieš rungtynę. Salaras Varakas, Dzūkijos vyriausiasis treneris, duoda paskutinius nurodymus savo komandai, Valdemaras Komičius ir Nikola Vasilijovas, jo asistentai, taip pat ten stoviniuoja. Dzūkų starto penketas, 9 numeris Perišas Petį, 11 Paulius Danisevičius, 14 Paulius Petrilevičius, 31 Alnas Viginsas ir 77 numeris Gediminas Žalalis. Šeimininkų penketas yra toks, 5 numeris Justas Tamulis, 6 Gintautas Matulis, 11 Aleksandras Zacharovas, 12 Gabrielius Maldūnas ir 20 Lesteris Medfordas. Na, Dzūkai į šias rungtynes atvyksta ne pačios geriausios nuotaikos, komanda pastaruoju metu patekusi yra į duobę, niekaip nepavyksta iškovoti pergalių ir tai tęsiasi jau 5 rungtynes iš eilės. Na, tiesa, reikia pažymėti, kad ir varžovai tekę per tą atkarpą buvo pakankamai rimti, ir Lietuvos Rytas, ir Kauno Žalgiris, ir Panevėžio Lietkabelis, bet pastarasis pralaimėjimas ypač buvo skaudus Prienų Birštono Vytauto komandai, kuris kartu prieniškiams atgaivino viltis kautis dėl išlikimo BCF LKL pirminybėse. Nevėžio nuotaikos šiek tiek geresnės ir ypač, sakyčiau, geros po pastarųjų rungtynių. Prieš porą dienų puiki pergalė prieš Panevėžio Lietkabelį 99-87 ir tose rungtynėse tiesiog fantastiškai žaidė šios komandos amerikiečiai. Lesteris Medfordas pelnė net 30 taškų ir atliko 8 rezultatyvius perdavimus. Jamesas Woodardas surinko 26 taškus, taip pat sužaisdamas geriausias savo rungtynes šį sezoną. Na, dabar nepavyko pirmoji Kėdainių Nevėžio komandos ataka. Ir Dzūkai bando ieškoti atsakymo. Paulius Danisevičius, geriausias komandos asistentas, nu, Perišas Petį nukentėjo čia prie tritaškio linijos. Susiėmęs už dešinio kelio šis vienas naudingiausių Alytaus Dzūkijos komandos krepšininkų. Pat šokčioje už šonės linijos, kažkas atsitiko dešiniajam keliui, žiūrėsime, kaip viskas klostysis, bet čia reikia priverstinio keitimo Alarui Varakui ir Gediminas Navickas, komandos kapitonas, pasirodo jau dabar šiose rungtynėse, gerokai anksčiau turbūt negu pats planavo Gediminas Navickas. Jis dabar su kamuliu. Reikia mesti, nespėja išmesti kamulio
laiku Dzūkijos krepšininkai ir su juo dabar jau bus Kėdainių Nevėžis. Danisevičius labai kibiai ginasi nuo pat pirmųjų rungtynių akimirkų. Medfordas pats atakuoja iš tolimesnės distancijos, bet dar prieš tai skamba švilpukas. Paulius Danisevičius pirmą kartą pažeidžia taisyklės. Na, matau, periša petį šalia savęs. Atrodo skauda šiam Dzūkijos legionieriui, bet galbūt ir galės jis toliau žaisti šiuose rungtynėse. Na, tuo tarpu Aleksandras Zacharovas pelno pirmuosius taškus. Vienas iš Nevėžio komandos lyderių šį sezoną renka beveik po 11 taškų. Vidutiniškai Aleksandras Zacharovas. Alono Viginso bandymas atsakyti dvitaškių nesėkmingas ir Nevėžis jau skuba į priekį. Lengvi taškai iš pokrepšio, Gabrielius Maldūnas jos pelno ir taip greitai jau šaukiama pirmoji rungtynių minutės per traukėlę. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas exclusive. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leis sau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Grįžtame į Kėdainius, na, galima sakyti, stebintiem šios rungtynės, kad savotiškas apšilimas prieš šiandien laukiančią be abejo didžiąją dalį Lietuvos intriguojančią dvikovą. Kauno Žalgiris Pirėje startuoja Eurolygos atkrintamosiose varžybose, Eurolygos ketvirtfinalį ir be abejo linkiu didžiausios sėkmės Kauno Žalgiriui tose rungtynėse, bet kol kas visas dėmesys čia Kėdainiuose ir pražanga fiksuojama Aleksandrui Zacharovui, atrodo jis. Taip, jis kelia ranką į viršų, pirmoji asmeninė ir pirmoji komandinė pražanga Kėdainių Nevėžio ekipai. Apsigina Nevėžis, greitas perdavimas į priekį, čia tolimas metimas, kaip netaikliai meta penktasis numeris Justas Tamulis ir tenka grįžti į gynybą. Žalalis iš vidutinio nuotolio, Alanas Viginsas nusiima kamuolį po varžovų krepšių. Vieną bandymą papildomą turėjo, antro bandymo Gabrielius Maldūnas jam jau nebesuteikė. Lesteris Medfordas su kamuoliu labai gražiai klaidina varžovus ir pelno pirmuosius savo taškus šiose rungtynėse. Rezultatyviausias Kėdainių Nevėžio krepšininkas šį sezoną yra Lesteris Medfordas. Renka po 12 ir 6 dešimtąsias taško, taip pat atlieka po 3 perdavimus ir atkovoja beveik po 3 kamuolius vidutiniškai. Geras perdavimas po krepšių, bet vėl nepavyksta pataikyti Dzūkams. Medfordas vėl arčiau krepšio, geras perdavimas Gabrieliui Maldūnui ir šis provokuoja varžovų pražangą. Paulius Petrilevičius prasižengė, o Dzūkijos gretose pasirodo Povilas Čiukinas, labai patyręs vidurio polėjas. Tiesa, ne nuo sezono pradžios, jis atstovauja Alytaus Dzūkijai.
Tik viena bauda. Pataikyta. Gražus prasiveržimas. Ir pirmieji Dzūkijos taškai šiose rungtynėse. Gintautas Matulis atsako taiklių tolimų metimų. Rezultatas 10-2, sužaidus beveik 4 minutės pirmajame kelnyje. Pražanga čia prieš Paulių Petrilevičių. Labai panašaus ūgio yra abiejų komandų žaidėjai, Medfordas ir Danisevičius. Nedidelio ūgio. Nedidelio ūgio krepšininkai. Gediminas Navickas per varžovo rankas, metimas labai netaiklus, Navickas atsisėda ant atsarginių žaidėjų suolo, čia be pražangos sugebo Zacharovą sustabdyti Alytaus Dzūkijos krepšininkai. Lesteris Medfordas iš vidutinio nuotolio netaikliai. Danisevičius numeta Navickui. Šis priartėjo prie krepšio, nepataiko. Paulius Petrilevičius į makamulį po varžovų lentą norėtų pacentruoti. Kol kas nėra galimybės atlikti perdavimą. Čiukinas arčiau krepšio ir Nevėžis vėl apsigina. A kol kas gera Kėdainių Nevėžio komandos gynyba. Zacharovas nuo savo baudos aikštelės iki kitos baudos aikštelės pelno ketvirtąjį į savo tašką šis Nevėžio komandos legionierius. O čia pražanga. Beje, nepristačiau šių rungtynių arbitrų. Artūras Šukys, Martynas Gudas ir Olegas Barkovskis dirba šiose rungtynėse. Mačo komisaras garsus buvęs praeityje. Lietuvos arbitras Kęstutis Pilipauskas. Povilas Čiukinas siunčiamas prie baudų metimų linijos. 77% baudų šį sezoną pataiko šis vidurio polėjas. Pakeliavęs pastaraisiais sezonais po egzotiškas valstybės. Dabar galiausiai sugrįžo į Lietuvą, į Alytų. 12-4, sužaidus daugiau nei pusę pirmojo kėlinio. Tamulis. Zacharovas gražiai šokdina varžovą, bet Gabrielius Maldūnas perdavimo nepagauna. Margiris Normantas jau aikštėje iš Lietuvos ryto išsinuomotas krepšininkas, be pražangos Nevėžis ginasi šioje situacijoje ir Margiris Normantas pelno po gero perdavimo lengvus taškus iš po krepšio. Du nuomotų žaidėjų savo gretose turi Kėdainių Nevėžis. Perišas Petį jau dalyvauja rungtynėse, perdavimas jam po krepšiu, numeta kamuolį Gediminui Žalaliui ir čia pražanga. Justas Tambulis pažeidžia taisyklės ir jį keičia Ramūnas Tvirka. Nevėžio komandos vyriausiasis treneris pirmą kartą rungtynėse išleidžia Džeimsą Vudardą. Petrilevičius naudingiausias šio sezono Dzūkijos žaidėjas, renka po 12 ir 1/10 naudingumo balo. Taikliai ir antroji bauda.
Normantas. Vudardas. Zacharovas iš tolimesnės distancijos. Nepataiko, nepavyksta Nevėžiui atkovoti kamulio. Čarlzas Kelisonas ir sudėtingas jo prasiveržimas, bet metimas pasiekė tikslą. 14-8 dzūkai po truputį artėja prie varžovų. Pražanga. Kelisonas pažeidė taisyklės prieš Margirį Normantą. Normantas pats atakuoja iš artimesnės distancijos. Flauteris netaiklus. Perišas petį, perdavimas Petrilevičiui. Ir be pražangos. Čia apsigina Nevėžio komanda. Giedrius Staniulis ir Tadas Sedekerskis pasirodo Nevėžio gretose. Martynas Mindaugas, atsiprašau, Sušinskas Dzūkijos ekipoje. Sedekerskis čia kartu su Normantu nusima kamulį. Abudu išsinuomoti krepšininkai. Normantas iš Vilniaus Lietuvos ryto, Sedekerskis iš Vitorijos Baskonijos. Ir dabar Tadas Sedekerskis. Gražus jo reidas į kairę pusę. Ir Nevėžio persvara dvigubą, 16-8. Petrilevičius petį palindo po krepšiu, bando pacentruoti. Na, akivaizdu, kad kojos jau tikrai nebeskauda. Perišui petį, sudėtingas jo metimas. Dzūkai nusima kamulį, dar vienas bandymas. Na ir trečiuoju, ketvirtuoju, tiksliau mėginimu, jau pavyksta išprovokuoti varžovų pražangą. Čiukinas prieš tai pataikė baudų metimus. Ir dabar labūdų sumeta Pavlas Čiukinas, 16-10. Vudardas, perdavimas Staniuliui, Zacharovas atsipalaiduoja nuo varžovų. Pritrūko tik tai klaus metimo Aleksandrui Zacharovui. O čia pražanga Nevėžio žaidėjai Tadui Sedekerskiui kovojant dėl atšokusio kamulio. Mindaugas Sušinskas siunčiamas prie baudų metimų linijos. Nevėžio gretose pirmą kartą pasirodo komandos kapitonas Vaidotas Volkus. Numeris 8. Baudomis renkasi savo taškus Alytaus Dzūkija. 2 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Margiris Normantas organizuoja Kėdainių Nevėžio puolimą. Pagal derinį žaidžia Nevėžis. Improvizuoja dabar jau Margiris Normantas. Ir improvizuoja ne labai sėkmingai. Petį. Čiukinas. Prieš Vaidotą Volkų turi akivaizdų pranašumą Povilas Čiukinas ir įstumia kamulį į krepšį. 16-14, Ramūnas Svirka su nerimės dėl mažėjančios persvaros, prašo minutės per traukėlį. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Rule number one. And flavor we trust. I feel good fun. I feel bad fun.
Change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kągi, stebime toliau. BCP LKL rungtynės vykstančias Kėdainių arenoje. Nevėžis prieš Alytaus Dzūkiją, turnyro lentelės kaimynai. Kaunasi vieni su kitais ir skirtumas nedidelis. Vos du taškai skiria komandas. Nevėžis buvo pabėgęs visais aštuoniais, bet Dzūkija pastaruoju metu žaidžia agresyvų, gerą krepšinį ir priartėjo prie varžovų. Pražanga. Dar viena Čarlzui Kelisonui, antroji asmeninė. Woodardas visiškai laisvas, reikia pataikyti. Ta ir daro Jamesas Woodardas. Ta čia standartinė krepšinio situacija. Gera pastatyta aukštaugio užtvara ir tuo naudojasi žemesnis krepšininkas. Nikas Tilianu pirmą kartą pasirodė Dzūkų ekipoje. Dar viena pražanga. Ir Kalisonas mes baudas. Pirmoji netaikli. Antroji tikslesnė 19-15. Ir jau prasidėjo paskutinė pirmojo kėlinio minutė. Normantas šiek tiek trūkčioja, bandydamas parodyti, kad yra prilaikomas, bet teisėjai niekaip nesureagavo. Woodardas, vėl Jamesas Woodardas, pats arčiau krepšio, gauna stogą. Iš varžovų Kalisonas jau skuba į priekį, Stilianu yra geras snaiperis, bet laiko atakuoti nelabai turėjo. Kalisonas, jis ryštasi tolimą metimui. Ištrauktas kamuolys, kam jis atiteks? Dzūkų žaidėjams. Ir atrodo paskirtas buvo naujas atakai laikas ir Dzūkai kamuolį gali valdyti iki pat pabaigos. Nikas Tilianu, legionierius iš Kipro, stringa varžovų gynyboje, perdavimas Alanui Viginsui, taškų nėra, Vaidotas Volkus išmesti kamuolio jau nebesuspėja, taigi po pirmųjų 10 minučių atkaklus krepšinis ir 4 taškų Nevėžio persvara 19-15. Dabar trumpa pauzė. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis.
grįžtame į Kėdainius. Čia Nevėžis prieš Dzūkiją, bet CFLKL čempionato rungtynės kovoja dėl atkrintamųjų varžybų. Ir kol kas priekyje Nevėžio. Krepšininkai 19-15. Antrą kėlinį su kamuliu pradės Alytaus Dzūkija. Aikštė dabar atrodo išsirikiavo. Taip, aikštė ginasi Kėdainių Nevėžis. Stilianų. Laisvas. Visiškai laisvas Nikas Stilianų. Ir du taškai krepšyje. Normantas išsaugoja kamuolį, šiaip taip Staniulio metimas sustabdytas ir Margiris Normantas neleidžia varžovams pradėti greitesnio puolimo. Lesteris Medfordas grįžta šeimininkų komandoje, keičia Margirim Normantą, kurio pasirodymas nebuvo kuo nors ypatingas ir sakyčiau, net kažkiek neužtikrintas buvo Margirio Normanto pirmasis pasirodymas šiose rungtynėse. Dabar galimybė pasėdėti ant suolo, permastyti savo veiksmus, o Paulius Petrilevičius verčia taškus iš pokrepšio. 19-19. Medfordas su Vaidotu Volkumi ir čia puikus pick and rollas Vaidotas Volkus. Ne tik pelno du taškus, bet ir turės galimybę pridėti ekstra baudos metimą. Paulius Danisevičius sugrįžo ir toliau vadovauja Dzūkijos žaidimui. Stilianų dar vienas jo taiklus metimas. 21-22 Dzūkija priekyje pirmą kartą šiose rungtynėse. Medfordas susikuria erdvės ir pataiko. Pataiko iš toli atsakydamas Nikolajui Stilianų. Vigincas keičia atakos kraštą. Gediminas Žalalis pasirodė vėl Dzūkijos gretose, pakeitė Mindaugą Sušinską. Petrilevičius vėl centruoja, gražiai centruoja Paulius Petrilevičius ir dar du taškai krepšyje. Udardas su Volkumi, Volkus sėkmingai įsilieja į žaidimą 26-24 ir Alaras Varakas prašo minutės per traukėlės. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris.
jūsų aplodismentai iš šalies. Grįžta į aikštę abi ekipos, greičiau šiek tiek Dzūkija, bet netrukus prie jų prisijungė ir Nevėžio krepšininkai, plus 2 aikštės šeimininkų naudai, kaip ir buvo, galima tikėtis atkaklios rungtynės ir kažkodėl kirba toks įtarimas, kad panašų žaidimą matysime visą rungtynių laiką. Na, aišku, įdomu, ar tas įtarimas pasiteisins, ar kažkuri komanda galbūt sugebės. Šiuose rungtynėse ir sportuoti, pabėgdama nuo kitos, na tai matysime šių rungtynių eigoje. Vigincas su Petrilevičiaus atrodo pagalba įstumė kamuolį į krepšį. Elnas Vigincas, įdomu, kuriam bus įskaityti taškai, bet esmė paprasta, po dzūkų dvitaškio rezultatas vėl lygus, 26-26, sužaidus jau 3 minutės antrajame kelnyje. Čiukinas grįžta Dzūkijos ekipoje. Pakeitė Paulių Petrilevičių. Metfordas nesiryšta metimui, gražus reidas ir puikus perdavimas įkirtusiam Tadui Sedekerskijui. Sedekerskis pelno 4-ąjį tašką. Abeje Sedekerskis yra naudingiausias Kėdainių Nevėžio krepšininkas po to, kai prisijungė prie šios komandos. Sužaidė praktiškai, galima sakyti, pusę iš Nevėžio žaistų rungtynių. Nevėžiui tai 32-asis mačas, Tadui Sedekerskijui 17-asis ir jis renka vidutiniškai po 12.9 naudingumo balo. 9.3 taško ir 4.3 atkovoto kamuolio. Stilianu. Vigincas laisvas koridorius krepšio link. Čia šiek tiek patinginiavo gynyboje Aleksandro Zacharovas. Tikėjosi, kad padės komandos draugas Giedrius Staniulis, bet taip nenutiko. Pražanga prieš Metfordą. Jeigu Kelisonui, tai turėtų būti trečioji asmeninė pražanga. Taip, trečioji asmeninė šiam Dzūkijos komandos įžaidėjui. Reiktų žaisti dabar šiek tiek atsargiau. Metfordas šauna iš toli. Na, nespėjo pakilti Povilas Čiukinas, vėluodamas kėlė ranką į viršų, bet Metfordas prašauna tą tolimą metimą. Stilianu. Kelisonas, dvigubinama gynyba, bandė į dėžutę uždaryti varžovą Nevėžis, bet kitoje zonoje liko laisvas žmogus, Gediminas Žalalis, nepataiko iš toli. Volkus. Zacharovas. Aleksandras Zacharovas. Du taškai įskaitomi ir dar baudos metimą mes. Nevėžio legionierius. Zacharovas pataiko baudą. 7 taškus yra pelnęs šis Nevėžio ekipos polėjas. Centruoja Žalalis ir viską daro iki galo. Sėkmingai 31-30. 5 minutės jau prabėgo antrajame kelnyje. Beje, visai neseniai prasidėjo dar dviejos
Bet CFL LKL čempionato rungtynės, Panevėžio Lietkabelis priima Klaipėdos Neptūną, Vilniaus Lietuvos rytas namie kaunasi su Šiaulių Šiauliais. Nepavyko šis polimas Nevėžiai. Petį perdavimas Viginsui ir šis sverčia kamuolį iš pokrepšio. Dar vieną minutės per traukėlę, tik šį kartą jos prašo Nevėžio strategas Ramūnas Cvirka. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Ta toliau braižo derinius Ramūnas Cvirka. Mes galime pasigrožėti gražiausiais šių rungtynių epizodais. Arba tiesiog galima sakyti paprastai epizodais iš antrojo kėlinio. Alnas Viginsas paskutinis metimas priklausė būtent jam. Ir dar bando spustelėti varžovus Alytaus Dzūkija. Tiesa, tik kosmetinis spaudimas. Gražus reidas. Arčiau krepšio Justas Tamulis pelno taškus. O Perišas Petį dabar tampa Dzūkijos įžaidėjų. Nei Danisevičiaus, nei Kelisono nėra aikštėje. Kelisonas turi problemų dėl pražangų. Alanas Viginsas vėl nesusikalba gynyboje niekaip. Kėdainių Nevėžio krepšininkai jau nebe pirmą kartą palieka Alnui Viginsui atvirus kelius krepšio link ir suprantama, jog šis patyrės legionierius tais keliais puikiai naudojasi. Medfordas liko prieš aukštesnį ir lėtesnį varžovą. Medfordas reikėtų tuo pasinaudoti. Metimas labai sudėtingas ir metimas atliktas per vėlai. Lesteris Medfordas nesuspėjo. Išmesti kamulio, Dzūkijos gretose vėl grįžta rezultatyviausias krepšininkas Paulius Petrilevičius. Kartu su Alanu Viginsu jie yra pelnę po 8 taškus. Žalalis prieš žemesnį varžovą numeta kamulį Povilui Čiukinui. Parišas Petį, na, gerai, tikrai kovojantis dėl atšokusių kamulių ir gerą uoslę turintis tiems kamuoliams krepšininkas dabar tą kamuolį nusijama. Metimas iš toli. Dzūkai dar vieną kartą turės galimybę užpulti Nevėžio krepšį. Stilianu Čiukinas gražiai numeta Gediminui Žalaliui, bet šiam iš kraštų kol kas tritaškiai nekrenta. Nepavyksta Nevėžiui, bet bus antrasis mėginimas. Zacharovas palikta žaisti vienas prieš vieną. Nepataiko Aleksandras Zacharovas. Dabar jau Dzūkai skubai prieki. Peršas Petį ir du taškai krepšyje. 33-36. Medfordas. Nelabai užtikrintas metimas, bet skubai pagalba Gabrielius Maldūnas prieš jį prasižengė. Povilas Čiukinas, tai penktoji jau komandinė pražanga Alytaus Dzūkijos krepšininkams. Ir Gabrielius Maldūnas prieš tai pataikęs vieną baudą iš dviejų, dabar stojasi ir mėgins pataikyti abi.
Vieną baudą pataiko vėl Gabrielius Maldūnas. Lieka ištikimas savo 2 minutės 15 sekundžių iki didžiosios pertraukos šiose rungtynėse. Stilianu. Labai geras snaiperis, todėl jam priežiūra labai rimta, bet nespėja. Nespėja šioje situacijoje Gintautas Matulis. Ir dzūkai antrajame kelinuke jo pabaigoje bando pabėgti nuo varžovų. Medfordas. Zacharovas bando centruoti ir du taškai. Zacharovas rezultatyviausias Nevėžio krepšininkas šiandien. Jau pelnė 9 taškus. Stilianu, na, visiškai laisvas. Čia jau didžiuliai priekaištai Kėdainių Nevėžio ekipos gynybai. Vėl nesusikalbėjimai, nesugebėjimai išsikeisti ginamaisiais ir brangiai kainuoja. Antrą tritaškį iš eilės smeigia Nikas Stilianu. Medfordas, labai sudėtingas metimas. Nepavyksta Nevėžio ir atkovoti kamuolio. Petį. Mina galinė linija perišas Petį. Ketvirtoji Dzūkijos ekipos klaida. Na, nedaug lysta šiandien abidvi ekipos. 4 klaidas padarė aikštės šeimininkai. Tris keitimus net atliko Nevėžio strategas Ramūnas Cvirka, Normantas Volkus ir Woodardas pasirodė aikštėje. Būtent Džeimsas Woodardas yra su kamuoliu, jo perdavimas Vaidotui Volkui. Puikiai situacija ir antrą kartą iš eilės. Ne iš eilės, bet antrą kartą šiuose rungtynėse Vaidotas Volkus pelno 2+1. Aišku, reikia dar palaukti baudos metimo, bet dvitaškis jau nerealizuotas. Ir bauda tarsi papildomas bonus prizas, kurį išpakuoja Vaidotas Volkus. Keitimas vėl Dzūkijos gretose. Povilas Čiukinas grįžta į žaidimą. Nevėžis bando spustelėti oponentus. Neįstrigo šioje gynyboje Dzūkai ir Gediminas Žalalis pelno 2, na nepasakysiu, kad lengvus taškus, bet užtikrintus taškus iš pokrepšio. Zacharovas. Zacharovas bando centruoti, numeta į kraštus ir čia 3 taškai. Gintautas Matulis pataiko tolimą metimą, nedaug laiko lieka Dzūkams, išmuštas kamuolys Nikui Stilianu iš rankų ir palieka tik tai 60 sekundės dalis Dzūkijos ekipos puolimui. Čiukinas. Mažai trūko, kad pataikytų labai sudėtingą metimą Povilas Čiukinas. Kągi, atkakli kova šioje dvikovoje ir tai, kas buvo žadėta, tai taškas į tašką. Vykstantis krepšinis po 2 kelinių, tik tai 2 taškų pranašumą turi Alytaus Dzūkijos krepšininkai. Dabar mes keliaujame į didžiąją pertrauką. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega ir galių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating, reacting,
It's all more intelligent. The new E-Class, we call it... Fucking awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Vienas perspektyviausių Lietuvos krepšininkų Tadas Sedekerskis, būdamas vos 14, atkreipė daugybės pasaulio agentų ir komandų dėmesį. Jau netrukus universalus žaidėjas pasirašė sutartį su Baskonijos komanda, kurią pernai pratęsė dar 4 metams. Tiesa, šį sezoną Sedekerskis netikėtai grįžo į Lietuvą, kai buvo paskolintas Kėdainių Nevėžio komandai. Nors čia jis naudingiausias žaidėjas, bet pats sako, kad žaidybinio ritmo dar trūksta. Kartais dar pritrūksta pasitikėjimo, kartais pritrūksta tokios drąsos vien dėl to, kad, manau, praleidau praeitais metais visus metus be didelio žaidybinio minučių kiekio, tai tas šiek tiek išmužė iš vėžių ir šitą sezoną irgi vėl negavau, tai čia realiai tiesiog manau, kad su laiku po truputį stengiuos, aišku, nesu savanaudis visą laiką, kai matau pasą, aš jį paduosiu, tai stengiuos padėti komandai visur, tiek atkovot kamuolius, išprovokot pražangas, duot gerus pasus ir gal žaidimas šioje komandai nėra labai daug paremtas ant manęs. Stengiuosi tiesiog dar geriau atrasti, dėl to nesu čia tiek daug laiko atrasti save ir būti kuo naudingesnis komandais. Tadas tikrai, manau, būtų net pirmoje vietoje, prieš kurį buvo sunkiausiai yra žaisti, nes, ta prasme, kai aš dar toks irgi jaunas buvo tas trečias numeriukas, mano ūgio buvo tas 1,95 normalu, o dabar tas krepšinės taip vystosi, kad 2,05 kaip Tadas, tai yra trečias numeris ir jis gali žaisti nuo pirmos iki ketvirtos pozicijos, dabar jau yra normalu. Kažkiek, sakykime, man primena Mindaugą Kuzminską. Jis gali žaisti nugarą, jis gali žaisti veidų, jis turi puikų tritaškį metimą, jis turi labai gerą, sakykime, tokį pirmą žingsnį ir tą vadinamą stebeką su metimu. Tai jį daro iš tikrųjų universaliu ir sunkiai sustabdomu žaidėju. Na, man per trenerio karjerą iš tikrųjų nedaug tokių potencialių žaidėjų teko matyti. Žaidybinis laikas 20-mečiui Sedekerskiui dabar pats svarbiausias. To jis jau ilgą laiką neturėjo Ispanijoje ir neneigia, kad buvo psichologiškai sunku. Kolektyvas buvo praeitais metais tikrai nerealus. Turėjom tiek žvaigždžių realiai, bet su visais net realiai, su to pačiu Shane Larkin, Bauba. Mane tikrai palaikydavo, aš ne kaip savo ten sūnų, tikrai sakydavo, viską turi, tik tai stengis dirbti ir nesinervok, nes matydavo, aišku, visada kaip jaunas esi žaidės iš trenerio papildomai, gauni ten maža klaidelė tavo, tai yra, reikia sustabdyti treniruotę, priekti ir tas yra psichologiškai tikrai sunku, bet komanda tai žiauriai nerealiai palaikydavo ir tas, manau, padėdavo. Aš vienintelį kol kas trūkumą matau, tai nežinau, ką jis veikia ten Ispanijoje ir ką, bet, sakykime, yra prasileidęs varžybų pojūtį. Tai, sakykime, ko jam trūksta, tai grįžti į varžybas, praleisti daug laiko aikštelėje ir pagauti komandinį žaidybinį ritmą. 2,5 m ūgio Sedekerskis paauglystėje daug rungtyniavo į žaidėjo pozicijoje, o dabar dažniau žaidžia baudos aikštelėje. Visoms 5 pozicijoms įgūdžių turinti krepšininką, komandos draugas Gintautas Matulis labiausiai mato, kaip lengvai krašto puolėją. Aš manau, tas trečia pozicija yra idealiausia ir galėtų ketvirtų žaisti. Toks greitas ketvirtas, kuris gali mesti, pausinti, popinti, ne? Toks jeigu palyginimui, tai toks Andrėsas Nočionė, ne? Toks gali ir patraukti per aikštelę, ką tikrai gerai daro, dėl kamuolių kovoja. Toks, sakau, turi viską, va tik reikia nesustoti dirbti. Kai išvažiavau į Ispaniją, tikrai buvau, kaip galima sakyti, toks visiškas asiska, bet nežinau, nesu tinginys, patinka dirbti savo kūnu. Ir tikrai ten trenerių padedamas daug patobulėjau. Ta prasme, patinka nuėti ir patreniruotis ar paštreniruoti iš tanginį ir
ir tobulinti. Ir manau, kad dar daug vietos tobulėjimų yra. O prieš veidrodį daraisi selfiukus keli į Instagramą? Ne, ne. Nesu iš to, bet gal reikėtų pradėti. Šiaip daug aš nepanau Instagram'e. Ne, realiai tai iš tikrųjų dauguma žmonių mano, kad praktiškai esi čia krepšininkas ir žaidi, sakykime, gan aukštam lygį ir kad tipo tos mergaitės labai susidomės stipriai tavim, bet iš tikrųjų nėra tokio labai labai didelio ten laikų, gal kažkiek surinkė, bet taip pat, kad jau tau rašytų, ten siūlytų kažkas, tik tai viską pats turi. 2 metrų 5 centimetrų ūgio puolėjas gimė Nidoje, nors augo ir krepšinio paslapčių mokėsi pajūryje, bet pats sako, kad labiausiai tuo metu palaikė Kauno Žalgirio komandą. Kaip ir visi maži vaikai, nežinau, sirgdavau Žalgirį. Tiesiog, gal Neptūnas tada ir nebuvo tokio lygio komanda, bet vis dėlto buvau Žalgirio fanas ir žiūrėdavau Eurolygos visas rungtynės. Nesu aš nei prieš rytą, bet nežinau, kažkodėl nuo mažens labiau Žalgiris traukė prieš širdies. Žurnalistų, agentų, klubo vadovų ir visuomenės dėmesys Tadą Sedekerskį lepino jau nuo ankstyvos paauglystės. Dabar jis neslepia, kad kaip tik tuo metu spėjo persirgti ir žvaigždžių lyga. Tada aš gal to nejaučiau, ta prasme, draugai irgi to nepasakė, gal su draugais, manau, tikrai nebuvau toks, bet visų pirma, tėvai tikrai sakydo, raminkis vaikelį, nes, o dabar, kaip pagalvoju, realiai tikrai tuo metu buvau toks, manau, kad normalu, dabar stengiuosi, dar nieko nesu pasiekęs, labai, labai daug ką reikia įrodyti ir visi lamyli žmonės, kurie paprastesni ir tai čia nėra ko keltis. O tuo metu, kaip sakai, aišku, čia naudingiausias MKL žaidėjas daug kartų, ten visi rašo, čia NBA visokie ir realiai tau susisuka galva. Treneris Paulius Juodis pažymi, kad Tadui dabar svarbiausia gauti žaidybinio laiko ir derintis prie komandinių veiksmų. Mes tikrai negesinam jo individualaus meistriškumo, tą, ką jis gali padaryti. Bet vėlgi grįšiu prie to, turi tas įvykti laiku ir vietoj, ta iniciatyva jo. O kas buvo, sakykime, pirmose rungtynėse ar treniruotėse, tas būdavo visiškai nelaiku ir visiškai ne vietoj. Jis imdavosi iniciatyvos, sakykime, nutraukdavo derinį, o galutinis rezultatas klaida puolime ir 2 taškai mūsų krepšyje. Tai va Tadas iš tikrųjų išgirdo, ką mes treneriai norim iš jo ir tą sprendžia, sakykime, ne tik treniruočių metu, bet ir rungtynių metu. Baskonijos klubo vadovai atidžiai stebi Sedekerskio žaidimą Lietuvoje, o pats Tadas turi dar 4 metus su ispanų klubu galiosiantį kontraktą. Todėl apie situaciją Kėdainiuose Sedekerskis Baskonijos klubo vadovus informavo, kaip galima jiems suprantamiau. En Kėdainiai me siento super bien, tenemos un equipo muy joven y un equipo muy competitivo, trabajamos muy bien en los entrenamientos y espero que vamos a acabar la temporada muy bien, vamos a entrar en los playoffs y vamos a acabar la temporada felices. Daugiau lygos naujienų LKL Facebook'e. Gerą sekmadienio vakarą į sekmadienio LKL rungtynes, kurias jums pristato Charlie Pica. Kviečiame čia į Uteną. Visa savo energija prasideda ir aikštės šeimininkai laimi pirmąjį ginčio kamuolį, pirmoji jų ataka. Geras labai perdėjimas po verktės ir Mindaugas Kupšas krauna kamuolį. Ir daugiau pataiko iš tolimo nuotolio, tai yra 3 taškių ir geriau kovoja po varžovų lenta. Slaše dar vienas nesėkmingas bandymas. Juventus krepšininkai bandė ginti aikštę šioje atakoje. Čia Sošis baigė Bobrovo netaiklų metimą. 29% taiklumų, Juveta daro beveik 34. O šiame mače tą daro dar geriau. Komanda šitos atakos metu, užtat labai greitai atsako į tai varžovai. 17. 9. Atsiprašau, ne 12. O čia Leopas, kuri vėlgi be kažkokių ypatingų puolime.
Ir dar kartą. Ausė. Labai lengvai, labai lengvai ir labai taikliai dar kartą. Šina leidžia vieną po kito metimus ausiais ir tie tritaškai tolina pasaulio vieną žvaigždžių komandą. Būtent Levičius padavė kamuolį, o dabar per vėlų. Nusileido šikšnių žemyn. Levanas Liūdas. Kornienka keliasi į viršų, dabar nusileidžia į baudos aikštelę. Slava Bobrovas. Kutinė. Antro kėlinę minutę. Niekas neteina į pagalbą. Čia įdomus momentas. Šošis lieka vienas ir bereikalą neteina į pagalbą. Lauksim numetimo. Yra numetimas, bet neausiai. O Martynui Varnui. Ir Martynas Varnas pataiko tritaškį su sirena. Krepšį. Lėčiausiai grįždavo į gynybą. Ir svečiai susirinkdavo daug pigių. Čia Leumas. Iš viršų, bet taškų liekantis kanadietis šiame mače. Metęs tik vieną kartą į krepšį. Bobrovas iš toli taikliai. Yra krepšis. Kupšas gynyboje vėluoja. Oi. Koks fantastiškas epizodas. Tiesiog sutraiško viską, kas buvo anoje pusėje po krepšių ir grūdą kamuolį. Štai. Viačeslavas Bobrovas. 17-asis jo taškas ir juves minutės per traukėlę. Kablis geras. O taip ir nepavyko. Bos 8 minutės. Ir pelnė vieną tašką. O dabar iš karto 2. Ir dar galės plus vieną pridėti. Galėtų tą padaryti. Dabar atakuojantis iš toli ir pataikantis. Blokuoja jo metimą Kupšas. Stringanti pieno žvaigždžių ataka. Baigė Solisevičiaus tritaškį. Ima kamuolį Kornienka. Juve greitajame puolime. Kaip gerai gynyboje sužaidė Manika. Ir čia Dino Pitai. Pasiseka. Sugauna jam siūsta kamuolį. Mindaugas Kupšas. Du taškai. Čia bandymas paspausti varžovus, kiek dar liko jėgų. Baigėsi kiekybinę mažumą baudos aikštelėje. 93-82. Toks šio mačio rezultatas. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Grįžtame į Kėdainius, čia jau netrukus antroji rungtynių pusė, kaip ir tikėtasi atkaklios rungtynės dvigubojo kovoje ir kovoje dėl aštuntosios pozicijos į atkrintamąsias varžybas ir kovoje dėl išlikimo. Bet Safe LKL čempionate Nevėžis 42, Dzūkija 44, na ir žiūrint į statistikos protokolą po pirmųjų dviejų kėlinių galbūt šiek tiek stebina atkovotų kamuolių grafą. Nesimatė vizualiai tokio didelio Alytaus Dzūkijos pranašumo, bet jis iš tikrųjų yra gana nemažas. 21 atkovotas kamuolys prieš 12 varžovų. Dzūkai taip pat atliko 13 rezultatyvių perdavimų. Šeimininkai 10. Komandos suklydo tik po 4 kartus. Tikrai puikus rodiklis. Abi ekipos brangina kamuolį. Gynyboje nepasakysi, kad viskas sekasi idealiai. Tiek vieniem, tiek kitiem abudu padaro klaidų. Kita vertus, kažkas yra teisingai pasakęs. Jeigu komandos nedarytų klaidų, rungtynės baigtųsi 0-0 ir būtų visiškai neįdomu tos mačius stebėti. Metimai žaidimo čia Nevėžio. Šioks toks pranašumas 2.59% prieš 56, 3.44% prieš 27. Na ir baudos. Nevėžis pataikė 4 iš 7, Dzūkija 9 iš 10. Jūsų ekranuose tie statistiniai rodikliai. Dar reiktų pristatyti ir rezultatyviausius, abiejų naudingiausius, abiejų komandų žaidėjus. Svečių gretose Nikas Tilijanų pataikęs visus 3 tolimus metimus, yra pelnęs 11, Paulius Petrilevičius ir Alnas Vigincas po 8, šeimininkų gretose Aleksandras Zacharovas 9 taškai, Vaidotas Volkus 7 ir Gintautas Matulis pelnė 6 taškus. Taigi prasideda antroji rungtynių pusė ir ją su kamuliu pradeda Nevėžio krepšininkai.
Zacharovas, jo perdavimas Gabrieliui Maldūnui. Medfordas. Duoda pacentruoti Zacharovui. Taškai pelnyti ir atrodo yra įskaitomi, taip, taip. Iš tikrųjų ir yra. Aleksandras Zacharovas sėkmingai centruoja prieš žemesnį oponentą jau antrą kartą šiose rungtynėse. Panašiai pelno taškų Zacharovas. Ir išveda į priekį savo ekipą. Perima kamulį šeimininkai, Justas Tamulis. Ir gauna stogą iš Gedimino Žalalio. Bet stoga su įskaitomais taškais. Edminas Žalalis atrodo nukentėjo. Kitimas Lietuvos Dzūkijos komandoje aikštė šiandien Mindaugas Sušinskas. Mindaugas Sušinskas pasirodė svečių gretose. Ir ką, 8 sekundės, labai retai pastebimas taisyklių pažeidimas. Paulius Danisevičius po šios klaidos iš karto užleidžia vietą aikštėje Čarlzui Kelisonui, turinčiam 3 asmeninės pražangas. Tamulis ryštasi tolimam šuviui, nesėkmingai. Sušinskas nusiėmė kamulį po savojų krepšio. Taškai nėra įskaitomi šį kartą. Su kamuliu liks svečių komanda. Viginsas. Visi trys amerikiečiai dabar Dzūkijos ekipos gretose nepataiko. Čarlzas Kelisonas. Tamulis dar kartą iš toli ir dar kartą netaikliai. Tamulis pats ir prasižengė netoli savojo krepšio. Čiukinas prašo erdvės centravimui. Gražus perdavimas po krepšiu ir perišas petį. Pelno taškus iš po krepšio. Trečiai ir ketvirtai savo taškus šiose rungtynėse. Taip pat yra atkovojęs 4 kamulius ir atlikęs 3 rezultatyvius perdavimus. Zacharovas ryštas iš šūvį iš toli ir... Taiklus, tolimas metimas, 50-46, Alaras Varakas, prašo minutės per traukėlės. Pasitikime dailesės patėlų šokėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis.
BetSafe. Lažybos kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Baigia pasirodymą Kėdainių Nevėžio komandos šokėjos. Ir savo pasirodymą pratęs abi čia žaidžiančios ekipos. Kitose mačuose beje Lietkabelis pirmauja prieš Neptūną 37-29. Ten dar nesibaigė antras kėlinys. Antras kėlinys nesibaigė rungtynėse tarp Lietuvos ryto ir Šiaulių. Ten Lietuvos ryto pranašumas nedidelis 41-36. Na, čia kas per gynybą, čia tikrai nėra gynyba, kurią pamatėme iš Nevėžio komandos pusės, labai lengvai leido pelnyti taškus Kelisonai. Zacharovas vėl centruoja, perdavimas Maldūnui ir du taškai krepšyje. Nėra kam išmesti kamulio, paskutinė akimirka suranda kandidatą Kalisonas. Petį. Kalisono metimas netaiklus, su kamuliu Zacharovas. Medfordas nieko nelaukdamas šveičia tolimą metimą, greitajame puolime nepataiko Lesteris Medfordas. Vigincas. Gražiai sujudėjo kamuolys, reikia tik taiklaus metimo, jo nėra. Justas Tamulis laisvas. Na ir vėl nepavyksta Justui Tamuliui. Šiandien krepšys kaip užrištas vienam geresnių Nevėžio komandos metikų. Ketvirtoji jau komandinė pražanga Nevėžiai. A panaši situacija buvo ir pirmajame kelinuke. Ir tada Dzūkija puikiai naudojasi tuo, kad varžovai greitai susirinko komandinės pražangas. Pasižiūrėsime, ar kažką panašaus nuveiks Dzūkai ir dabar. Paulius Petrilevičius stabdomas pražangą. Trilevičius pataiko vieną baudos metimą iš dviejų. 4 minutės sužaistos trečiajame kelinyje. Maldūnas numeta atgal Zacharovui. Čia kamuolys atšoka į rankas Alanui Viginsui. Sušinskas per rankas pataiko. Pataiko Mindaugas Sušinskas. Rezultatas vėl lygus. 52-52. Thank you.
Matulis žaidžia labai ryštingai ir agresyviai. Gintautas Matulis išprovokuoja varžovo pražangą. Matulis šiek tiek susižeidė riešą, atrodo dešinį ir sunkiau mesti baudas, tačiau antrąją purtydamas riešą pataiko Gintautas Matulis. Minimali šeimininkų persvara sužaidus pusę trečiojo kėlinio. Petrilevičius. Petrilevičiui. Nėra taškų, kamuolį ima Dzūkai. Stilianu iš vidutinio nuotolio nepataiko. O pražanga sušvilpta Dzūkijos puolėjai Pauliui Petrilevičiui. Ir labai džiaugiasi čia tribūnas, nes tai yra ketvirtoji asmeninė pražanga vienam iš Alytaus komandos lyderių. Ne tik šį sezoną, bet ir šiose rungtynėse Paulius Petrilevičius yra svarbi figūra Dzūkijos ekipos žaidime. Yra pelnęs 9 taškus, atkovojęs 5 kamuolius Paulius Petrilevičius. Tadas Sedekerskis grįžta Nevėžio gretose. Medfordas Zacharovui pražanga. Lester Medford ir Aleksandras Zacharov. Nepataiko baudos Aleksandras Zacharovas. Jau 15 taškų yra surinkęs šis Nevėžio legionierius. Ir 16-ojo nėra vis dėlto. Stilianu nebelaukia šio perdavimo. Alnas Viginsas jau užsižiūrėjęs į krepšį, galvodamas ir laukdamas Stilianu metimo iš vidutinio nuotolio. Dabar Viginsas keičiamas. Gediminas Žalalis buvo susitrenkęs kėlinio pradžioje, bet dabar grįžta į žaidimą. Medfordas, daug klaidinančių judesių, metimas iš vidutinio nuotolio, yra taiklus, 55-52. Kelisonas, Stilianu, prašo kamuolio Povilas Čiukinas prieš Gabrielių Maldūną. Klasikiniai, klaidinantis judesiai, pritrūksta tik taiklaus metimo Povilui Čiukinui. Medfordas dar kartą ryštasi metimui. Ir šį kartą metimas jau yra 3 taškų vertės. Bėga į priekį Kėdainių Nevėžis ir Dzūkija prašo minutės per traukėlės.
Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Nevėžis šiek tiek spurtavo. Trečio kėlinio antroje pusėje Valoras Varakas iš karto reagavo į šį varžovų judesiuką, į penkis iš eilės pelnytus taškus. Dabar Nevėžis dar bando spūstelėti varžovus. Žalalis. Stilianų. Labai nirtinga dvikova vyksta. Tarp Čiukino ir Maldūno ir vis dėlto ją laimi Nevėžio komandos krepšininkai, sugebėjo apginti savo tvirtovę visas 24 sekundės. Metvardas. Zacharovas vėl lieka prieš Kelisoną. Ir Kelisonas be pražangos išmuša kamuolį iš Zacharovo rankų. Nevėžio puolimui lieka 6 sekundės. Kabina kamuolį Volkus ir pražanga prieš Giedrių Staniulį. Kartoja metimą Staniulis. Vieną tašką tik pelnė Staniulis. Kelisonas vis dėlto nusijima kamuolį. Ir pelno du taškus greitajame puolime. O Nevėžis klysta. Jamesas Woodardas nelaukė tokio Medfordo perdavimo. Aš šiandien netokie ryškus Nevėžio ekipos amerikiečiai. Na, Medfordas žaidžia neblogą mačą. 10 taškų, 4 kamuoliai ir 5 rezultatyvus perdavimai. Aišku, netokį įspūdingą kaip prieš Panevėžio Lietkabelį. Išlieka su kamuoliu Dzūkija ir 3 taškai Nikas Tilianų. Šiandien neprameta iš tolimos distancijos, dar vienas kipriečio tritaškis ir komandas vėl skiria tik tai vienas metimas. Įprasta padėtis šiandienos rungtynėse. Staniulis dešinė ranka, sėkmingai pacentravo. Kalisonas įveikė Medfordą, turi šiek tiek tvirtesnį kūną Čelzas Kalisonas ir tuo be abejo naudojasi prieš Lesterį Medfordą. Woodardas. Pražanga. Astilianų tai bus ketvirtoji, turbūt. Nikolai Astilianų, antroji
Na, atsiprašau, tik tai. Tik tai antroji, vis dėlto pražanga Stilijano, būsiu kažką sumaišęs, atleiskite. Jamesas Woodardas. Sumėtė abi baudas Woodardas. Stilijanų vėl akimirka laisvės, na šį kartą jau nebepataiko. Nikas Stilijanų perišas petį. Kelisonas, atsiprašau, žaidžia iki galo. Sedekerskis, reikia centruoti. Nepataiko Sedekerskis, bando kartoti metimą. Keli iš karto Nevėžio komandos krepšininkai, taškai turėtų būti įrašyti Jamesui Woodardui. 65-61, Dzūkija gali kamuolį kontroliuoti iki pat kėlinio pabaigos. Petį. Apsigina Nevėžis, tiksliau suklysta varžovai. Atzūkai pagal klaidas gerokai išsiveržė į priekį šiame kelinyje. Dabar jau padarė yra 9 iš viso klaidas. Nevėžis suklydo tik 5 kartus ir Nevėžis turi nedidelę, bet vis dėlto šiokia tokia persvara. 65-61, dabar trumpa pauzė. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bijši klasik. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Grįžtame į Kėdainius. Dzūkijos gretose šiandien nerungtyniauja Anatolijus Kašyrovas. Na, nežinau, ar yra kažkokia tai trauma, bet su rungtynių apranga yra šis rusas ir tarsi stovi, tarsi laukia savo šanso, bet galbūt Alaras Varakas šiandien mato komandos rotaciją be Anatolijaus Kašyrovo. Ketvirtasis kelnys prasideda Kėdainiuose ir 65-61. Nevėžis yra priekyje, šiek tiek geriau sužaidė kėdainiškiai trečiąjį kelnį, jį laimėdami 6 taškais. Petį, kairia ranka ir 2 taškai krepšyje. 6 taškus šiandien yra pelnęs perišas Petį. Sedekerskis tikrai gali čia centruoti. Nuo lentos renkosi metimą tada Sedekerskis. Pataikyti nepavyko. Na, kaip pasakojo, beje, buvo Kėdainiuose apsilankiusi BCFL KL kūrybinė grupė ir kalbėjosi su Tadu Sedekerskiu, kalbėjosi su komandos jo draugais, su treneriu Pauliumi Juodžiu.
Taigi, Sedekerskis pasakojo apie savo žaidimą ir sakė, kad dar nėra sugrįžęs pilnai žaidybinį ritmą. Dabar prieš Sedekerskį prasižengta. Kolisonui. Kelisonui, atsiprašau. Ketvirtoji pražanga. Sedekerskis. Normantas. Pataiko Margiris Normantas. Ketvirtasis jo taškas. Komanda skiria tie patys 4 taškai. Petrilevičiui penktoji asmeninė pražanga ir labai apmaudu, kad ta pražanga puolant varžovų krepšį. Arbitras labai išraiškingai rodo, kad petimi. Tarsi futbole pasidarbavo Paulius Petrilevičius ir jo pasirodymas šiandien jau yra baigtas. Povilas Čiukinas grįžta į žaidimą. Abipusė pražanga. Normantui ir Viginsui užfiksuotos pražangos, niekas nesikeičia su kamuoliu Nevėžis. Staniulis nuo lentos nepataiko, Vaidotas Volkus ima kamuolį. Normantas. Na, čia tokia pigoka, sakyčiau, pražanga. Suprantu Alytaus Dzūkijos krepšininkų ir trenerių nepasitenkinimą. Jau ketvirtoji komandinė Dzūkijai per 2 minutes. Abi baudas prameta, na, teisybė turbūt triumfuoja. Bent jau taip atrodo Alytaus Dzūkijos gerbėjams, neabejoju. Gintis jau teks atsargiau, labai gražaus perdavimas kertančiam Nikui Stilianu. Stilianu šiandien sunkiai sulaikomas, jau 16 taškų kipriečio kraityje. Staniulis stringa varžovų gynyboje, bet perdavimas laiku atliktas Margiriui Normantui 69-65. Stilianu numeta Viginsui ir Viginsas pataiko. Akimirka laisvės, pikempopas sužaistas ir Alnas Viginsas pelno 2 taškus. Normantas. Volkus ryštas į tolimą metimui. Pražanga Vaidotui Volkui. Na, tas tritaškis nelabai buvo paruoštas. Ir dabar Vaidotas Volkus 2 kartus nesėkmingai sužaidęs abiejose aikštės pusėse užleidžia vietą Aleksandrui Zacharovui, rezultatyviausiam Nevėžio krepšininkui šiose rungtynėse. Dar vienas švilpukas.
Kastilijanų. Atmeta Žalaliui, Žalalis be pražangos. Gynėsi iš pradžių Nevėžis, bet galiausiai Švilpukas nuaidėjo. Pražanga Giedriui Staniuliui. Kelisono perdavimas įstrigo. O Sedekerskis karščiuojasi šiame epizode. Na, Nevėžys įsitikinęs, kad kamuolys turi atitekti jiems. Persigalvojo rungtynių arbitrai. Varakas pasikalba dar ir su Tadu Sedekerskiu, kad galutinai išsiaiškintų šią situaciją. Teisėjai pripažino klydę ir Margiris Normantas. Galingas, agresyvus Margirio Normanto prasiveržimas. Na ir šiomis svarbiomis minutėmis Ramūnas Tvirka pasitikimu būtent Margiriu Normantu. Aišku, galima sakyti ir taip, kad dar taupo lemiamam laikotarpiui Lesterį Medfordą. Klysta. Klysta Dzūkija. Du keitimai Dzūkų gretose. Perišas Peti ir Mindaugas Sušinskas grįžta į žaidimą. Normantas nuspėjo perdavimą Gediminas Žalalis. Ir po to pats Margiris Normantas priverstas griebtis už galvos. Pats suklydo, pats ir prasižengė iš karto. Ir tai jau baudų metimai į Nevėžio komandos krepšį. Penktoji komandinė pražanga. Dar Normantas sodinamas ant suolo. Svarbiausiams minutėms grįžta Lesteris Medfordas. Sedekerskis turi svorio pranašumą prieš Sušinską ir pelno du taškus iš pokrepčio. Jaunasis Nevėžio talentas. Petį atmeta Sušinskui. Pražanga. Galėjo, aišku, būti ir du taškai, tai būtų idealus variantas Alytaus Dzūkijai. Dabar matysime du baudų metimus. Ir pirmoji skrieja pro šalį. Nevėžios ir galių džiaugsmui. Antroji tikslesnė. 74-70, vis tie patys keturi taškai. Tiek pat buvo Nevėžio persvara, tokia pati buvo ir po trijų kėlinių.
Zacharovas. Gražiai klaidina. Gražiai klaidina Mindaugas Sušinska. Ir toliau išlieka rezultatyviausių Nevėžio krepšininkų Aleksandras Zacharovas. Sušinskas dar kartą ima kamuolį po varžovų lentą. Šį kartą be baudas sumeta Mindaugas Sušinskas ir užleidžia vietą Nikui Stilijano. Maldūnas net nežiūri į krepšį. Va dabar atakuoja. Atakuoja Lesteris Medfordas. 12-asis jo taškas. 16 naudingumo balų. Kelisonas. Medfordas ieškojo Gabrieliaus Maldūno. Varžovai sužaidė koją, lieka 14 sekundžių šiai Nevėžio ekipos atakai. Zacharovas pats šauna iš toli ir pataiko Aleksandras Zacharovas. Suprantama, Dzūkija prašo minutės per traukėlės. Šeimininkų pranašumas plus 9. Number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Ir šių laikai ir baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kėdainiuose svarbiausios rungtynių minutės. Ir Kėdainių Nevėžio situacija šiuo metu yra akivaizdžiai geresnė, plus 9, beje, tai yra didžiausia šio vakaro Nevėžio persvara rungtynėse. Kitose mačuose Lietkabelis 45-39 pirmauja prieš Klaipėdos Neptūną, Lietuvos Rytas 53-58 pralaimi Šiaulių Šiauliams. Peti, netaiklus metimas, Stadas Sedekerskis ima kamuolį po savojų krepšių. Ir Nevėžis gali dar labiau pabėgti. Sedekerskis kairia ranka. Ir du taškai. 83-72. Nevėžis rimtai kėsinasi į antrą pergalę iš eilės. Dzūkijai gręsia šeštasis pralaimėjimas iš eilės. Stilijanu. Na, jis laisvas irgi nebepataiko. Dzūkijai atėjo liūdnos minutės. Stepautą naudoja Povilas Čiukinas. Medfordas numeta Sedekerskiui, šis iš toli ir pražanga prieš metantį Tadą Sedekerskį. Matysime tris baudų metimus.
Devintasis Tado Sedekerskio taškas. Ir klausimas, ar bus dešimtasis. Yra. Na, pasitik iš šio jaunų krepšininkų lemiamomis minutėmis Ramūnas Cvirka. Nesąmonė daro Perišas Petį. Sedekerskis pasiima kamuolį, atiduoda Lesteriui Medfordui ir na, pergalė praktiškai jau Nevėžio rankose. Dvi minutės lieka ir plus 13. Sedekerskis nusiėmė kamuolį. Gauna stogą. Gauna stogą iš Niko Stilianų. Perima kamuolį Dzūkai. Vigincas nepataiko iš pokrepšio. Dešinė ranka metė, galbūt tai yra tam tikras pasiteisnimas, bet, sakyčiau, prastokas pasiteisnimas. Situacija buvo tiesiog ideali, jeigu prameti tokius metimus, apie pergalę galvoti nėra jokių variantų. Minutė 20 vos lieka, o Nevėžis vis dar pirmauja 13 taškų skirtumų. Po pertraukos Nevėžis demonstravo geresnį krepšinį 23. 17 laimėtas trečiasis kelinys, ketvirtasis kol kas 20-11 priekyje. Nevėžis, Mindaugas Sušinskas pataiko tolimą metimą, lieka 10 taškų ir minutė 1 sekundė, minutės pertraukėlė. Dojus Agro, kryptis į ateitį. Bichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa – asmens draudimas su pagalba. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Minutė 1 sekundė lieka iki šių rungtynių ketvirtojo kėlinio pabaigos. Na, kol kas dar nesakykime, kad iki rungtynių pabaigos, aišku, Nevėžio situacija yra praktiškai ideali. 10 taškų skirtumas ir reikia tą skirtumą išlaikyti. Zacharovas priima kamuolį. Na, klysti negalima, o klysti vis dėlto pavyksta. Nevėžio komandai gali džiaugtis tik tuo, kad Perišas Petį nepataikė iš pokrepšio. Medfordas numeta Sedekerskiui. Šis iš toli netaikliai. Išmuštas kamuolys Tilianui iš rankų. Lieka tik 28 sekundės. Tilianų. Numeta Sušinskui. Sušinskas dar kartą pataiko iš toli. 85-78. Dabar matysime turbūt baudavimą. A kol kas nepavyksta prasižengti tik dabar. Tilianų baigė savo pasirodymą. Baigė
Būdamas rezultatyviausias savo komandoje, 16 taškų šiandien pelnė Kiprietis, po 11 Sušinskas ir Kelisonas. Medfordas privalo užtvirtinti čia pergalę. 13-asis amerikiečio taškas. Na, žaidė komandiškai, net 8 rezultatyvius perdavimus. Šiandien atliko Lesteris Medfordas. Taip pat atkovojo 4 kamulius ir surinko 19 naudingumo balų. Nevėžis dar ir spaudžia varžovus. Zacharovas jau ramina komandos draugus. Ir tai yra viskas. Viskas šiose rungtynėse. 87-78. Toks išvirkščias rezultatas. Kėdainių Nevėžis. Sėkmingiau sužaidęs po pertraukos. Šiek tiek pagerinęs savoje gynybą. Ir užtikrintai puolęs svarbiausiomis rungtynio akimirkomis. Iškovoja 10-ąją pergalę šį sezoną. BCF LKL pirmenybėse Dzūkija su 6 pralaimėjimu iš eilės lieka su 9 laimėjimais šį sezoną. Na ir dabar jau reikia rūpintis Dzūkams dėl į nugarą kvepuojančio Prienų Birštono Vytauto. Dar kartą žvilgtelėkime rezultatyviausius šių rungtynių krepšininkus. 20 taškų pelnė Aleksandras Zacharovas, aikštės šeimininkams 14 pridėjo Lesteris Medfordas, svečių gretose 16 Stilijanų, 14 Mindaugas Sušinskas. Ačiū visiems žiūrėjusiems šią transliaciją per Delfi TV arba BCF LKL tinklalapį. Ačiū visiems, iki kitų kartų. Viso geriausio. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Dojus Agro. Kryptis į ateitį.